Sveiki visi, su jumis vėl aš balta lietuvis. Šiandien vėl filmuojam naują ragaujam epizodą. Taigi sveiki visi, su jumis vėl aš balta lietuvis, šiandien kaip jau įprastai filmuojam naują ragaujam epizodą. O šį kartą ragausim štai va tokį dalyką, tai yra magijos sūrelis. Šis sūrelis iki parduotuvėje kainuoja 55 euro centus. Taip, žiūrėsim, ko čia jį pridėta, žinoma, kad įvertinsim jo skonį, na. Taip, žiūrėjom, kaip čia jinai, ko čia jį pridėta. Dabar labai blogai, na, kaip iškia plūs. Va, dabar kėdau matosi. Taip, glėstytas varškės sudelis su kondensuoto pieno įdaru. Dinamosios dalis, varškės masė, liesa varškė, sviestas, cukrus, kapnioji medžiagė, vanilinas, šokoladas. Aš čia dar trinta kakavo, cukrus kakavo, sviestas, pieno debalai, emulskis, o yra labai gerai, labai net gerai, netgi emulskis yra, argi negali būti kas geriau. Taip, toliau žiūrim, kur čia dar pridėta licinita, lecitinas, natūrali vanilės kvapnioji medžiaga, kakavos, sausųjų medžiagų nemažiau kaip 67%, kondensuoto pieno, įdaras. Fruktozės sirupas, kondensuotas pienas. Ne, viskas visokia nesąmonė, kaip eilinį kartą. Nu ką, pakuokim, žiūrėkim, kaip jisai atrodo. A, va štai kaip jis atrodo. A, biškiai patirpo. O, kaip atrodo, aš taip ir įsivaizdavau, kad jisai taip atrodys. Na, bet aš galvojau, kad atrodys tokios spalvos, kaip šitas lapeliukas. Tokios va geltonos. Jo, geltonos. Nu ką, ragaukim. Nu, visai skanu, žinot. Nu, tai suvalgo tą suliuką. Nu, visai skanu, jaučiasi tas kondensuotas pienas, šokoladas, emulsiklis. Emulsiklis tai yra tam, kad jisai būtų kaip sudelis. Nes jeigu nebūtų sudelio, to sudelio, kad nebūtų. Jeigu nebūtų emulsiklio, tai tada tas sudelis būtų kaip kokia košė. Arba net kaip pienas koks. Jisai būtų skystas ir nebūtų toksai, va, toks stačiankampinis. Tai va. Ar vertas su 55 centų? Tai sakyčiau, kad tikrai vertas, nes skanu. Ir aš tai dar kartą įpirčiu, ir dar ne kartą turbūt pirksiu, dėl to vėl turbūt nusipirksiu aš jį, nes man visai patiko. Tai va. Skonį vertinam, kokiais, nu, kiek čia įvertinus jį. 7-8 įvertinsiu skonį. Ar aš rekomenduočiau tą nupirkti? Taip, palibomą, nusipirk ir dar paragauk, nufilmuok ragaujam epizodą, kaip ir aš. Tai va, jeigu patiko, būtinai paspausk. Laikas, subscribe, su jumis buvo aš, Balta Lietuvis, iki kitą kartą.